toks keblumas aptiktas, kad garso nėra. Įjungus, išjungus nieko, nors takas veikia. Galima pasirinkti, kad radija. Radija tas pats, jokio garso nėra. Jeigu einamės į papildomai, pavyzdžiui, nustatymus profilą. Arba ne kitaip. Galim taip. Per audio settingus einam, tai irgi voices, jokio garso, absoliučiai. Soundas irgi jokio garso. Atsigaus po to, kai automobilis perės į miego režimą ir vėl suskaičius. Bet tai jau kartojasi labai dažnai. Anksčiau buvo gal vieną kartą į mėnesį, o dabar jau kelis kartus net į savaitę.